Į mano galvą įstrigo kulka. Maždaug ten, kur yra atmintis. Ir aš kažkodėl nejaučiu jokio diskomforto. Aš žiūriu viską, lyg tai. Stebėčiau save iš šono. Aišku, aš norėčiau, kad kažkas man ištrauktų tą kulką. Bet niekas nepasiekė. Gal aš ir pati galėčiau išsitraukti. Bet man neišeina. Čia toks sapnas mano. Padėkite, čia ir ne žaislas. Čia tikras? Rekvizitas. Monika. Andrius. Malonu. Graži tatuiruotė. Daug šiandien ar glavote? Visi šio, tu pasilikai. Paimsiu ginklą ir nusišausiu. Ne, tai gerklė papu. Tai darai tas durodės? Tau patinka? Padaryk man. Čia ne taip paprasta. Kokia tu paslaptinga. Ir kam ta paslaptis? Nėra jokių paslapčių. Aš tiesiog turiu pajausti šilumą klientui. Noriu tatuiruotės. Noriu tatuiruotės. Kodėl tada tu anksčiau nepasidarei? Kaip vyskupas, mokytojas, tatuiruotė. Ne, ne, nedėra, ne, ne.
Tai gal tau ir nereikia tos tatuiruotės? Reikia. Reikia! Reikia! Ne. Reikia. Aš negaliu taip. Aš negaliu taip imti ir padaryti tatuiruotis. Aš negaliu. Kodėl? Todėl, kad aš turiu daugiau apie tave sužinoti. Tai klausi? Kur tu gimėjai? Klaipėdė. Kelintą dieną? Liepos 19. Tikrai tavo gimtadienis. Taip. Kodėl tu atsikrausti gyventi Vilniuje? Pokyčiai. Kokie pokyčiai? Skyrybės. Turėjai vaikų? Turėjau vaikų. Pakalbėjau apie ką kitą. Tu nenori kalbėti apie savo vaikus? Kam apie juos kalbėti, jeigu jų nebėra? Kas atsitiko?